Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Atsijojame melą. Laidą Atsijojame melą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labas rytas, Žinių radio klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir čia prieš gerą valandą diskutavom, o štai jau ir patvirtinta. Tai pranešu naujieną tiesiog Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos ir Sauliaus Skvernelio skyrybos įvyko. Apie tai pranešė spaudos konferencijoje Martyno Mažvydo bibliotekoje ir apie naujos frakcijos įkūrimą pranešė eksministras Linas Kukuraitis. Frakcija vadinsis demokratų frakcija vardan Lietuvos. Ir čia beveik 10 valstiečių su savimi pasiėmė Skvernelis. Šioje frakcijoje, pavyzdžiui, bus ir Rima Baškienė ir kiti žmonės. Čia jų daugiau yra išvardinta, bet ne apie tai laida. Nors trumpai dar pabandysiu paklausti vieno iš pašnekovų, ką jis mano, o šiandien diskutuojame apie tai, ar ekspertai turėtų diskutuoti tik su ekspertais, arba paprastai tariant, ar nuomonė gali diskutuoti su mokslu. Po kelių laidų, kuriuose dalyvavo žmonės iš ekspertinės pusės, su tema susiję ekspertai ir žmonės, kurie turi tik tai nuomonę, bet kažkojo ekspertinio pagrindo neturi, kilo toks klausimas, kaip reikėtų formuoti, rengti diskusijas įvairiais klausimais, įvairiomis temomis, daugiausia čia galbūt apie COVID-19, skiepus, galimybių pasus ir panašiai, kad būtų išlaikyti ir objektyvumo, ir kokybės standartai žiniasklaidoje. Apskritai, koks žiniasklaidos vaidmuo ir kad, na, pavyzdžiui, Paulius Gritėnas po LRT laidos apie galimybių pasą, Facebook'e rašė, kad cituoju, su kvailių kvietimu į laidas, kaip su tuo šaukštų deguto medaus statiniai. Tai kad nebūtų prisidirbta taip, kad tik tai rėkiam viens ant kitų ir tuo pačiu, kad būtų išklausyti visi, kas turi būti išklausyti. Apie tai kalbame su Nara, įkūrėja ir žurnaliste Berta Tilmantaitė. Sveiki. Labas. Ir su komunikacijos specialistu Linu Kontrimu. Sveiki, Linai. Labą rytą. Linai, tai dar prieš temą aptarkim Sauliaus Skvernelio skyrybą su valstiečių frakcija. Tai ko gero buvo ilgai brendęs reikalas, kuriam reikėjo laiko ir vietos. Kaip jūs būtent ir vertinate Skvernelio pasirinktą būdą iškomunikuoti ir esamą laiką? Būdas ir laikas yra visada tinkamas, kai skyrybos praktiškai yra nuo pat pradžių. Manęs visiškai nenustebino dabartinis žingsnis, nes na, jokia paslaptis, kad tas duetas iš principo buvo gyvas tik tai dėl anos kadencijos, tai yra dėl susitarimo anai kadencijoje. Ši kadencija jinai tiesiog atvedė visus reikalus iki galo, iki logiškos pabaigos. Tai čia yra ir gerai, ir blogai. Todėl, kad iš principo dabar valstiečiai turi galimybę susikaupti ir parodyti, ar jie iš tikrųjų yra stipri politinė partija, ar vis dėlto ieškoti ir kitų desantininkų, kurie gali jiems padėti. Taip, kad aš manau, kad mums viskas yra gerai, kurie matome šitos politinius procesus. Klausytojams dar primenu, kad jūs galite ir kviečiu tai daryti, rašyti į Žinių radio programėlę savo pastebėjimus, galbūt klausimų turėsite. Ir primenu, šiandien diskutuojame apie tai, ar ekspertai turėtų diskutuoti tik su ekspertais. Berta, noriu jūsų paklausti. Aišku, apibendrintą žvilgsnį šiuo klausimu sunku pateikti, bet galbūt pavyks suprasti tendenciją. Kaip iš toliau šiuo metu atrodo diskusijų kultūra masmedijoje, masinėje žiniasklaidoje? Nes jūs esate šiek tiek kitokios krypties, bent jau taip atrodo, galbūt ne, jūs jau pasakykit. Kaip atrodo, patys visi matom, kaip atrodo ir kokias emocijas tai kelia. Pirmiausia, gal dar prieš kalbėdama norėčiau pasakyti, kad šiaip žurnalistų darbas yra kalbėti su visais ir kalbėti apie viską. Tai apie tai diskusijos negali būti. Svarbu kalbėti su visais ir apie viską, suprasti visus visuomenės narius, mūsų darbas yra grįstas tuo, kad mes turim informuoti
Mūsų darbas yra tas, kad mes turim kalbėti ir kalbėti apie viešą interesą, apie visuomenės, visų visuomenės narių saugumą, sveikatą. Kitas iš mūsų darbo principų yra apsaugoti nuo dezinformacijos. Tai mes turim būti atsargus tuo atžvilgiu, ką mes leidžiam į eterį, su kuo mes kalbam ir kokią informaciją pateikiam, ar ją kažkaip kvestionuojam ar ne. Objektyvumas, aišku, yra vienas iš tų pagrindinių žurnalisto darbo principų, bet reikia nepamiršti, kada ir kaip mes apie tą objektyvumą kalbam, nes objektyvumas yra svarbu, kai mes kalbam apie faktus, bet objektyvumas nebe toks aktualus gali būti, kai mes kalbam apie nuomonę. Ir kai kurie dalykai tiesiog nėra nuomonės klausimai ir negali būti nuomonės klausimais, ir tada mes turim būti atsargesni rinkdamės pašnekovus ir kalbėdami su pašnekovais. Kas dar svarbu turbūt yra sutarti mums visiems, kaip žurnalistam, kaip visuomeniai, koks yra mūsų pagrindas, ant ko mes visi stovim. Ir jeigu mes sutarsim, kad mūsų pagrindas, mūsų prioritetai, mūsų vertybės yra žmogaus teisės, jeigu mes sutarsim, kad mes mūsų bendravimo pagrindas yra pagarba vienas kitam ir orumas, mes irgi to turim nepamiršti ir į tai atsižvelgti, kviesdami žmonės į diskusijas ar pokalbius ir diskutuodami. Ir jeigu kažkokie diskusijų dalyviai negali užtikrinti pagarbaus bendravimo kitų žmonių ir kitų dalyvių atžvilgių, tai turim savęs paklausti, ar turim tokius žmonės kviesti, o galbūt reikia ieškoti kitokio, gal diskusija nėra tinkamiausias būdas tada tokiam susitikimui, nes jis tiesiog nevyksta ir galbūt galim ieškoti kitų būdų kalbėti su žmonėm pavieniui, pavyzdžiui, jeigu norim suprasti jų galvojimo, mąstymo priežastis kažkokias ar tai, ką jie turi pasakyti. Linai, ką jūs galvojate, ką jūs atsakytumėte į Bertos mintį, kad tam tikri klausimai negali būti diskusijos klausimai? Kai kada taip gali būti nuomonė prieš nuomonę, jeigu tai yra diskusijos klausimas. Ar jūs sutinkat, kad reikėtų taip skirstyti? Mes, kai pradedame kalbėti apie dialogą, turime suvokti du labai svarbius fenomenus. Tai yra mano vieša ir mūsų vieša ir mano privati erdvė. To niekas nepanaikino. Ir visos pagarbos, visi supratimai startuoja iš ten. Jeigu bet koks dalykas persikelia iš mano privačios erdvės į viešą, tai pirmiausiai demokratinėje valstybėje arba visuomenėje tai tampa žurnalistų reikalu. Turėtų bent jau tapti. Ir tai aš sakau ne iš lempos, o aš pats dirbau reporteriu 10 metų. Tai yra, man labiausiai patikdavo gyvi įvykiai, kuriuose vykdavo košė. Nes tada gali padaryti 3-5 skirtingas nuomenės ir pateikti skaitytojai, klausytojai. Taigi, bet ką dabar mes matome? Ilgus metus mes patys, tiek visuomenė, tiek žurnalistai, į vieną šaltieną metėme tiek privačius, tiek viešo gyvenimo aspektus. Iš ten kūrėme įvairiausius, įdomiausius profilius, arba laidas, arba dar ką nors. Ir šiandien turim, ką turim. Dalis visuomenės nebesupranta, kur yra riba tarp viešumo ir privatumo. Dalis žurnalistų nebesupranta, kur yra jo misija, o kur yra tik tai pasimėgavimas, pavyzdžiui, nuomonių perteikimu. Nes štai ką aš jums pasakysiu. Beveik per 20 metų vien iš nuomonių yra išauginti kai kurių politikų reitingai taip aukštai, kad žurnalistai dar turės ilgai prisimti atsakomybę už tai, kad šitie politikai iš principo egzistuoja. Galbūt jūs pavyzdį galėtumėt pateikti? Taip, pavyzdžiui, Gražulis. Ir aš netgi turiu visišką terminą, yra jų ir daugiau, bet aš sakau, gražulizmas, tai yra, kai politikoje nebelieka faktinio turinio, tai yra politikos kūrybos esmės, o lieka tik tai egzibicionizmas apie savo emocinės būsenas, jos yra labai gerai miksuojamos ir su aktualijomis, tai mes Lietuvoje tai turime gražulizmą. Bet pabrėžiu, jokių būdų neturiu absoliučiai nieko asmeniškai minusinio gražulio atžvilgiu. Jis kaip ir bet kuris iš mūsų turi visada šansą pasitaisyti ir daryti tai, ką jis turi daryti.
Bet kol tai vyks ir kol mes žurnalistai arba tie, kurie yra esame vieši, neįvardinsime dalykų tikraisiais vardais, tol visą tai košė tęsis. Ir todėl mes dabar vat, su jumis priartėję prie to klausimų, ar turime kalbėti, ar neturime kalbėti, nebėra tokio pasirinkimo. Jau yra iš privačios erdvės daug kas perėję į viešąją ir mes privalome kalbėti. Tik tai ką mes privalome daryti, laiku sustabdyti tuos, kurie purškia informacinį šlamštą į eterį ir paprašyti jų grįžti prie temos. Čia labai įdomu, aš dabar, kol jūs būtų kalbėjote, irgi pagalvojau, kad tikrai esu irgi padarius tokių klaidų, kai pateikiu klausimą nuomonėj, kuris turėtų būti ekspertinis iš esmės, ar ne, ir tik tai tam tikri žmonės turi pasisakyti, o pateikiu kaip diskusinį klausimą. Tikrai yra buvęs toks dalykas, tai Berta, jūsų noriu pasiteirauti. Ar sutinkat, kad žurnalistų atsakomybė, štai pavyzdžiui, Gražulio iškilimas ir reitingas aukštas, arba kažkokių galbūt kitų pavyzdžių galima prigalvoti. Ar čia žiniasklaida turėtų prisimti atsakomybę? Žiniasklaidos atsakomybė yra, nu, bene didžiausia, atsižvelgiant į tai, kas ir kaip vyksta visuomeniai, kokius mes net mažiausius žodžius naudojam, daro didžiulę įtaką tam, kaip žmonės paskui kalbės apie tam tikrus įvykius arba galvos apie tam tikrus įvykius, tai su tuo aš visiškai sutinku. Žiniasklaidos atsakomybė yra žiauriai didelė ir žurnalistai dažnai gali nesuvokti tos atsakomybės arba gali piknaudžiauti tą atsakomybę ir dėl skaitomumo, dėl skaičių teikti tas įvairiausias nuomonės, sakydami, kad na, tai mes turim išgirsti visas nuomonės, bet nu, tai yra tingus darbas, tai yra tingus darbas neprisimant atsakomybės, analizuojant tas nuomonės. Kalbėti iš tikrųjų yra įdomu ir svarbu man, pavyzdžiui, kaip žurnalistai, išgirsti visokias nuomonės, bet nemažiau svarbu yra vėliau dirbti su tuo, ką išgirdai ir bandyti atsekti, iš kur tai ateina, kodėl tai atsirado, kodėl vystosi, pavyzdžiui, konspiracijos teorijos, kodėl sitraukia tokius didelius būrius žmonių, kodėl žmonės yra linkę pasitikėti kažkuo, kas nėra faktais ir pradeda abejoti tuo, kas tarsi yra faktais ir kuo tikėjo prieš tai. Tai tuos procesus stebėti ir kalbėti su visais žmonėmis yra svarbu ir įdomu, bet nu, čia negali būti vietos tingumui, negali būti vietos tam atsitraukimui, kad aš tiesiog pateikiu nuomonę, o jūs dabar žiūrėkite, kad reikia dirbti su tuo. Tai yra tik pirminė medžiaga, su kuria mes turim dirbti, bandydami suprasti procesus visuomenėje. Keli dalykai, kuriuos noriu perduoti Linui Kontrimui. Pirma, Berta, ką jūs pasakėt, daug kartų klausimą kodėl. Tai bene sunkiausias klausimas atsakyti. Linai, kaip jums atrodo, ar šio klausimo mūsų žurnalistikoje pakanka? Kadangi dabar turiu tokią puikią galimybę į žurnalisto darbą žiūrėti šiek tiek iš šalies, bet visada tai, kas ten vyksta, priimu asmeniškai, nes, na, kaip ir saugumiečiai nebuvę, taip ir žurnalistai, nors jau įlipa ir visada bus šlapęs. Žiūrėkit, mūsų žurnalistikoje nebeliko reporteriui, didžiai raidė, laiko atsakinėti į klausimus, kodėl. Reporteriai, kurie iš principo dirba su karštaja medžiaga, yra varomi šuoliais per įvykius ir kartais per dieną jiems reikia prikurti žinučių 15, jeigu ne keliasdešimt, priklausomai nuo dabar tų visų tempų. Ir tai nėra gerai. Kur tai atvedė? Atvedė ten, kad analitinės žiniasklaidos rūšių liko labai mažai. Ji tampa vis nebepopuliaresnė, dėl to, kad patys žurnalistai ten nebeateina dirbti. Nėra algų, nėra kas sumoka už visą tai. Ir aš čia dabar tik tai pradėjęs pešioti po vieną šiaudą iš didžiulio retimo. Nenoriu niekaip parodyti, kad vienas kažkoks aspektas yra pats svarbiausias. Mes turime šiandien masę labai jau pasekmių, su kuriom reikia dirbti. Ir viena iš pasekmių yra žurnalistikos nususinimas, dėl kurios mes patys kenčiame. Tai yra ir žurnalistai kenčia, bet ant jų negalima nieko pikto sakyti, dėl to, kad pabandykit dabar reporteriui pasakyti, parašai per dieną 10 įvykių, bet kokių, o vakare dar komentarą trenki ir dar paanalizuoji į kokį nors mūsų savaitgalio priedą. Jeigu tokie būtų, pavyzdžiui, savaitgalio priedai analitiniai, toks žmogus kiek temptų?
Labai nedaug. Tai štai mes turime tokią situaciją, kad klausimai, kodėl, jie iš principo lieka nebe tiems žmonėms, kurie mato įvykius iš vidaus, kaip operacinėje. Jie lieka tiems, kurie yra arba geri ekspertai, sąžiningi ekspertai, arba apsimetėliai. Ir Lietuvoje dominuoja šiandieną apsimetėlių ekspertų šaikos. Jos yra visur. Ir netgi aukščiausiose sluoksniuose yra daugybė ekspertų, kurie užsidarė būrę kažką tai net ne iš kavos tirščių. Sunku pasakyti, iš kokios pelkės tirščių. Ar jūs galėtumėt pavyzdį pateikti, nes aš nesuprantu, apie ką kalbat. Štai aš jums pateiksiu labai paprastą ir radikalų pavyzdį. Mes visi išgyvename jau antrą bangą pandemijos, nors pagal pranešimus nieks nebesupranta, trečia ar tai ketvirta yra, ar ne? Ir kokie ekspertai nusprendžia, kaip mums gyventi. Sprendimai, kuriuos niekas nemato, niekas neišdiskutuoja, staiga tampa įstatymais. Ir aš, kai šiandien pamačiau vaizdelį, kad prie universiteto rikiuojasi eilės ne tam, kad patektų į biblioteką ar gauti žinių, o tam, kad patektų į paskaitas, man tai, žinote, grįžo prisiminimu iš mano gilios vaikystės ir jaunystės sovietmečių laikais. Atrodytų geras čia, oho, kaip gerai žmonės buriuojasi prie žinių, nei velnio. Mes matome, kad vyksta visuomenės tramdymas. Aš dabar esu Švedijoje. Švedija, jūs prisimenate, kad buvo ta šalis, kuri pirmiausiai reagavo į pandemiją ir priėmė įvairių ir kontroversiškų priemonių. Tačiau šiandien čia šiaurietiškas santūrumas lemia vieną dalyką. Labai aukštas yra žmonių individualus mąstymas, atsakomybė. Jie nepuola viens kitam į glėbį ir nevaikšto su kaukėmis. Nors čia taip pat skaičiai yra visiškai aukšti. Visai kitaip yra tvarkoma sistema. O žinot kodėl? Dėl to, kad Švedijoje, ką aš išsiaiškinau, politikai asmeniškai pasirašo ant kiekvieno priimto sprendimo. Ne ekspertų komandos. Ekspertai yra tam, kad tik tai suformuotų nuomonę arba duotų žinių. Ir pasitikėjimas, pavyzdžiui, vyriausybė ir politikais Švedijoje yra pakankamai aukštas. Tai galbūt tą patį galima būtų perkelti ir į žurnalistų. Na, yra tikrai dar ir straipsnių. Laidose, aišku, tu to niekaip nenuslėpsi, bet tikrai yra straipsnių, kur pasirašoma be... Na, tiesiog portalo pavadinimas. Tarkim, autorius yra portalo pavadinimas. Ir tu nežinai, kas parašė. Tai galbūt čia reikėtų kažkiek daugiau atsakomybės. Taip. Mūsų diskusija jau yra labai puikus dalykas ir, pavyzdžiui, taip kaip jūs dabar pati laidą vesdama reflektuojate į tai, ką mes pasakom, yra puikus signalas, kad viskas yra ok. Reikia tik leisti labiau išskleisti sparnus. Tai reiškia, jeigu pati žurnalistė gali pasakyti, kad aš kažkada irgi gal klydau, ką tai rodo? Kad prisimame atsakomybę. Ir tą mes turėtumėme daryti kuo plačiau, tuo greičiau. Nes šitaip mes galime priversti patį save elgtis teisingai, atsakingai ir reikalauti tokios atsakomybės iš, pavyzdžiui, politinės valdžios. Tai čia neaišku, kai pasakai, kad klydai, neaišku, kas paskui laukia, žinot, bet jo. Taip, Berta, analitinė žurnalistika, jūs ar galima sakyti, kad pabėgote sukurdama narą iš masinės medijos į savo kryptį ir analitinė žurnalistika, gilios diskusijos ir interviu, padėjo tai padaryti, nes atrodė iš pradžių, kai jūs pradėjote kurti, kad labai rizikingai ir iš ko jūs gyvenat? Rizikinga dėl to, kad kaip ir kolega pašnekovas minėjo, ar ne, kad šiandien daug akcento, daug dėmesio yra skiriama greičiui, kiekiui ir kokybė yra toks antrinis jau dalykas, kur maždaug auditorija pati atsirinks. Mums su komanda norėjosi priešingai tą dėmesį pirmiausia skirti etikai ir kokybei ir tikėtis, kad auditorija skirs laiko ilgiems skaitiniam, nes pas mus labai labai ilgi tekstai yra, kad skirs dėmesio tinklalaidžių perklausai ir kad nepatingės, nu, ten nebus greitai pasakyti ir bet kas, bet kaip sumesta, bet nepatingės pabūti tame kartu ir padiskutuoti apie tai, pakalbėti, reflektuoti ir panašiai. Tai taip, mūsų tas tikslas ir buvo pabėgti nuo to, kas mums nėra priimtina, kaip mes nejaučiam, kad norėtume dirbti ir susikurti tas darbo sąlygas, kokias mes norim.
Vėl atsitinka taip, kad gauname kažkokios kritikos ar ne dėl to, kad ne su tuo kalbi, ne apie tą kalbį arba ne taip kalbi. Pavyzdžiui, kolegė mūsų Daiva Repečkaitė kartu su kita žurnaliste Eva von Scherper rengė straipsnį apie tai, kaip skiepai tapo tikėjimo klausimu ir kalbėsiu su žmonėmis, kurie, pavyzdžiui, čia ne tik COVID-o kontekste, bet apskritai apie skiepus, apie tai, kaip tėvai sprendžia ar nesprendžia skiepyti savo tėvus, ar tarkim buvo auditorijoje žmonių, kurie mus remia per Patreon platformą ir kurie sakė, kad na, jau jeigu jūs kalbat su tokiais žmonėm, aš nebenoriu tokios žurnalistikos ir aš neberemsiu jūs ar ne, ir nebemokėsiu už tokį turinį. Kai mano galva, kaip ir prieš tai, turbūt sakiau, svarbu kalbėti ir svarbu suprasti tuos procesus ir išgirsti juos, bet tai daryti labai atsakingai ir pagarbiai, leidžiant kalbėti žmonėm ir pasakyti, ką jie galvoja, paklausti, kuo jie remiasi, ar ne, ir paskui jau didžiulis žurnalistų darbas turėtų būti po to tas darbas su medžiaga, kaip tu viską sudėlioji, kaip tu atremi vienus argumentus kito pašnekovo argumentais, arba kaip tu tą pasakojimą, kuri auditorija turėtų nepatingėti ir įdėti darbą ir kartais skaityti ar išgirsti pokalbių savo nepatogiomis temomis su žmonėmis, kurių nuomonė jie nepritarė tam, kad matytų platesnį vaizdą. Mes patogu gyventi yra burbule, patogu gyventi yra su bendraminčiais, kai kalbi ir visi linksi ir visiems, kas yra aišku ir gerai. O ar jūsų žurnalistai ir jūs nesat, pavyzdžiui, ką pastebiu aktualijų laidojose, kai kalbini vieną nuomonę, tai tada kalbini vieną žmogų, na, mes taip grubiai šaltiniais vadinam, ar ne, tai tada tave priskiria tam žmogui, nes maždaug ką jis pasako, tai reiškia, kad tu taip ir manai, paskui po 5 minučių kito, tai tu jau tas dabar esi, ar jums nėra taip? Taip, taip, yra taip ir dažnai pagal tai, kokią medžiagą išpublikuoja ir kokį pokalbį išpublikuoja, nusprendžia, kad tu greičiausiai esi ten leftistas arba radikalas arba dar kas nors. Yra taip, bet tai yra mūsų darbo dalis ir aš nu, to nepriimu asmeniškai, tai manau yra ir nu, tam tikra edukacijos ir supratimas tokia, kad mes kaip žurnalistai, apskritai kaip žmonės, nebūtinai esam tas ar tas, nu, ir edukuot žmogui iki to, ką pasakė jo pašnekovas arba ten šeimos narys arba dar kažkas, nu, tiesiog yra neteisinga ir nu, čia jau kiekvieno iš mūsų irgi bet sako darbo dalis, tai čia tai nėra nieko naujo, ar ne? Iš esmės tai nėra kažkokia nauja tai tendencija. Nėra nieko naujo, bet kartais tai liūdina ir rankos nusvyra ir tada nu, sunku eiti toliau, bet vėl tai yra darbo dalis tada ir tai keisti ir bandyti paaiškinti, kad nu, tai, ką mes kalbam, nėra tik mes, arba tai, su kuo mes kalbam, nėra tik, nu, man tikrai, aš neturiu kažkokių nuostatų, kad nekalbėčiau su kažkuo, man įdomu yra kalbėti su visais ir apie viską, bet pagrindas yra dalykas, kodėl aš kartais nesirenku kalbėti su tam tikrai žmonėmis. Dėl to, kad tam pokalbis tiesiog neįvyktų. Jeigu žmogus mane žemintų arba žemintų kitus žmonės, jeigu žmogus tik rėktų ir nesakytų į klausimą, nu, tas susitikimas neįvyktų, tai ar iš vis verta jį daryti, matant pavyzdžius ar ne. Ir vis tiek kartais norisi pabandyti ir vis tiek pabandai ir tada žiūrėk, kas iš to išeina. Taip, pratęsim diskusiją, dar 5 minutes iškart po žinių. Berta Tilmantaitė ir Linas Kontrimas čia laidoje kalba, netrukus vėl susigirdėsim. Atsijojame melą. Laidą Atsijojame melą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtame į eterį ir toliau diskutuojame, ar ekspertai turėtų diskutuoti tik su ekspertais, su Berta Tilmantaitė ir Linu Kontrimu. Ir čia Julius iš Šiaurinės ir jos parašė, kaip gali tikėtis žmonių vienodo sutarimo tuo pačiu klausimu, jeigu patys, kabutėse ekspertai, kabutėse žurnalistai, remiantis tais pačiais moksliniais duomenimis ar kitokia informacija, neturi tos pačios nuomonės ir ginčijasi ją skirtingai traktuodami. O mes pasirenkiame tai, kas mums labiau tinkama, o į mūsų dvejones ir klausimus niekas rimtai nežiūri. Tuo labiau esam žeminami žodžiais, kaip mažiau išsilavinęs, antivakseris, mažiau raštingas. Nors jie proto bokštai tiesiog nesugeba paaiškinti niekaip kitaip ir tik kaip, kad juos sugeba suprasti tik jo akademinio išsilavinimo lygio pašnekovas. Ačiū Juliui. Iš Šiaurinės Airijos, kad parašė komentarą, aš vieną dalyką noriu iš jo komentaro paimti ir tai, ką taip pat
Sakė Berta, kartais nueinam į tą, gal dažnai, nežinau, nueinam į tą pusę, kad pateikiu nuomonę, daug nuomonių, o jūs jau atsirinkit, apie ką ir kalba Julius, ar ne, kad mes pasirenkam tai, kas mums labiau tinka. Galvokim, na, kritinis mąstymas lyg ir turėtų egzistuoti, tai auditorija atsirenka tada. Kaip čia yra, Linai? Labai atrodytų nesudėtinga. Mes kol kas vertiname išsilavinimą ir žurnalistai, ir tie patys ekspertai, jeigu tikri ekspertai, jie labai daug į save investuoja tam, kad galėtų ne tik tai paaiškinti, suprasti, bet ir galbūt eiti tolyn, atrasti kažką naujo. Tai, na, čia yra tokia jau dabartinė situacija. Aišku, jinai yra labai nemaloni. Tos investicijos nėra vertinamos išorėje. Ir neretai, pavyzdžiui, žurnalistas arba ekspertas, kuris užsiima tą pseudo veiklą, pateikia savo pseudo veiklą kaip tikrąją. Ir visuomenė nebesupranta, kur tada yra tikroji žurnalistika, kur yra tikrasis ekspertiškumas, o kur yra tik tai apsimetę arba prisikabinę šitą ženklelį, kad va, pasikabina ant čia, kad aš esu toks ir toks, ir tu taip jau įvardink, prašau. Bet iš tikrųjų, niekas netmetė išsilavinimo svarbos žurnalistui ir tam pačiam ekspertui. Žurnalistas, aš vis, kaip ir sakau, dabar jau 20 metų stebiu iš šalies ir liūdžiu dėl to, kaip mano sesės ir broliai žurnalistai yra verčiami tiesiog elementariai beraščiais. Jie baigia magistrą, baigia bakalaurus, bet jiems neleidžia niekas, pavyzdžiui, formuluoti temų. Aš, aišku, darau neteisingą dalyką, generalizuoju. Bet tendencija, bet, galbūt, na, tendencija jo, bet, yra bet čia tokia. Tik dėl tendencijos. Ir antras dalykas, žiūrėkite, taip ir atsitinka, kad ta rutina taip įtraukia, kad žurnalistui ar žurnalistai kartais nieko kito nebelieka, kaip tik tai pasiduoti, nes mašina veikia. Ar tu prieštarausi ją ar ne, tau žinutės kalti reikia. Ir taip atsitinka, kad tas ekspertiškumas arba profesionalumas, tai yra išsilavinimas, jis nebevaidina rolės. Ir mes privalome gražinti tą reikšmę ir išsilavinimui, ir dėl to ir ekspertus, pavyzdžiui, klausti, ar jie iš tikrųjų, na, žiūrėti galų gale, ką jie yra nuveikę, kur jie yra tikrieji ekspertai ir ką su jais galima kalbėtis. Tada aš manau, kad viskas stosis į savo vietas ir kaip rašė klausytojas, nebebus taip, kad mes paliekame atvedę į dykumą žmonės ir pasakome, nu dabar 10 kelionės dieną, dar turite mėnesį rasti išėjimą. Rasit, nerasit, čia jūsų reikalas. Berta, jums paskutinį klausimą užduoti noriu. Jūs prieš žinias sakėt, kad galima bandyti kviesti, bet jeigu diskusija neįvyksta, na tada kas iš to? Tai čia galim prisiminti, pavyzdžiui, LRT laidą, kurioje temos ekspertai, tarkim, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas, diskutavo su nuomonės turėtojais, mitingų organizatoriais, ten dalyvavo Astra Strauskaitė, Žinių radijui irgi turėjom tokią laidą. Kolega Vytenis vedė ją ir pasikvietė profesorių Saulių Čeplinską diskutuoti apie skiepus ir galimybių pasus su filosofe Nida Vasiliauskaite, kuri irgi mitinguose prieš galimybių pasus dalyvavo. Jūs, būdama tokių žurnalistų vietoj, ar kviestumėt žmonės į diskusiją, jeigu jis yra ekspertas ir nuomonės turėtas, nu, konkrečiai šitos situacijos? Vėl, diskusija nelygia vertė, man atrodo, ir ką ir žiūrovas, klausytojas jūs ar nerašė, kad pateiktos nuomonės ir mes jau atsirenkam. Problema yra tame, kad kartais pateikiamos nuomonės yra labai nelygia vertiškas, ar ne? Jeigu, pavyzdžiui, kalbėsime apie kokią klimato krizę ir jeigu 98% mokinių sutinka, kad tai yra tiesa, 2% ne. Ir mes taip pateiksime kaip lygia vertės nuomonės ir leisim žmonėms spręsti, nepasakydami to lygia vertiškumą, tai jau yra manipulacija. Viena antra, skirtingi ekspertai ir nuomonių turėtojai diskusijų metu gali, vėlgi, diskusijas nevyksta vien faktais ir šaltiniais. Diskusijas vyksta žodžiais, kurie gali būti manipuliatyvus, kurie gali veikti emocijas. Net ir dabar, va, klausydama, pavyzdžiui, žinias, ar ne, ten buvo pasakyta,
kad policijos šaltiniai praneša, kad aktorius galimai galėjo mirti nuo narkotikų perdozavimo. Esą. Ar žurnalistui apskritai reikėtų pateikti tokią informaciją, kuri nėra patvirtinta ir kuri tik tai tenkina kažkokį smalsumą ir manipuliuoja auditoriją, nes auditorija dabar gali nuspręsti, ar tai jisai mirė nuo to perdozavimo, ar ne. Lygiai taip pat ir tokiose diskusijose, jeigu žmonės ateina ir neatsakingai renkasi žodžius, norėdami manipuliuoti ir manipuliacijom pagrįsti ir suveikti auditorijos emocijomis, nu, tai yra labai pavojinga ir tai yra žurnalisto atsakomybė to arba nedaryti, arba būti labai gerai pasiruošusiam tokias manipuliacijas suvaldyti. Tai tas labai svarbu. Kitas dalykas, kas yra svarbu, tai tas autoritetų klausimas. Kai atsitinka tokios situacijos, kaip atsitinka dabar, ar ne, kai visuomenė pasitikė autoritetais, pavyzdžiui, pasitikė medicina, turi savo autoritetus ir staiga kažkokios manipuliatyvios, keistos konspiracijos teorijos priverčia suabejoti tais autoritetais. Tai kas mano galva yra svarbu visiems žmonėm ir žurnalistam ir apskritai tiem, kurie bando iš tų visų nuomonių išsirinkti, kas yra svarbu ir kas nesvarbu, tai yra atsirinkti autoritetus, atsirinkti būdus, pagal ką jie tuos autoritetus pasirenka. Kuo jie pasitiki, kodėl nebepasitiki tam tikrais autoritetais ir nusverti, kad jų neveiktų tiesiog kažkur ore tvyrantys manipuliatyvus pasakymai kalbos žodžiai, kad reikia susikurti savo kiekvienam pagrindą ir mūsų kaip žurnalisto atsakomybė yra padėti tą pagrindą susikurti, bandant suvokti, išklausyti visų, bet galbūt nebūtinai diskusijos atsakantį klausimą, kad tai yra tinkamiausias būdas tą padaryti. Ačiū Jums tiek šioje laidoje, o kalbėjau su NARA įkūrėja ir žurnaliste Berta Tilmantaitė ir komunikacijos specialistu, buvusiu reporteriu Linas, priminė tai Linas Kontrimas. Dalyvavo, tai dėkui Jums, kad radote laiko. Iki. Ačiū Jums, iki. Atsijojame melą. Laidą Atsijojame melą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.